Sveiki. Laikykitės ten, apsuko ratą po Lietuvą ir vėl sugrįžo į sostinę. Nors sveiki dabar yra nebemadingas žodis. Reikia sveikintis taip, kaip su klientais sveikinasi Lietuvos pašto darbuotojos. Kaip sakoma, bonjour bitches. Simboliška, kad tokį multikultūriškumą demonstruoja Lietuvos paštas. Įmonė, kurios skyriuose, tikrai patikėkit manim, vakar dar tikrinau, eilėse dar tebestovi žmonės atėję išsikeisti litus į eurus. Žinot, restoranuose prie padavėjų ženkliukų būna kalbos, kuriomis jos arba jie kalba. Tai Lietuvos paštas žengė papildomą žingsnį, aš kalbu angliškai ir prancūziškai, bonjour bitches, jums pasiūsti registruotų ar paprastų paštu. Kita džiugi žinia jau yra man asmeniškai. Į savo CV galiu drąsiai įsirašyti dar vieną sugebėjimą – ministrų rengimas. Naujasis žemės ūkio ministras, buvęs pinigų kartos kolektyvo narys, nusipelnęs ilgametis auksinio proto žaidėjas ir šiaip labai fainas bičas Giedrius Surplys. Varyk, ministrė! Aš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos narys, mano vardas yra Giedrius, mano pavardė Surplys, rinkimų sąraše PM6 numerį gavau, draugus, kursiokus, politologus, cituoju šakės tau. O taip va. Tiesa, iš YouTube'o šitas video jau pašalintas. Kaip sako pats ministras šiandien man komentuodamas, nes prie žemdirbius dabar turiu atrodyti kaip rimtas žmogus. Na va, tokį užauginom su Arūnu Valinsku. Džiaugiamės abu, lyg būtume tokia netradicinė šeima. Bet aišku, atiduoti šitą gerą vaikį į žemės ūkio ministrus šiek tiek neramu. Nu, čia tas pats, kas, nežinau, dukra už bandito ištekint, ar leisti sūnui liberalę vesti. Gali nueit šunkeliais. Arba bloga vaga, jeigu jau kalbam apie žemės ūkį, jau lab, kad pats Surplys pripažįsta, kad apie žemės ūkį jis nebumbum ir neatskirtų pastarnoko nuo kaliaropės. Antra vertus pliusas. Tikimybė, kad ars svetima žemė mažėja, nes arkla tik per televizorių matęs ir sunkiai atskirtų nuo arklio. Bet kuriuo atveju, galima prognozuoti, kad kiekvieną kartą sužinojęs kažką apie žemės ūkį, jis džiaugsis štai taip. Jeigu jie juoksis iš savęs, nes jūs esat visiškai teisus. Ir tai reikia, jūs iškovojat pergalę rezultatų. 4-0. Ministras naujasis. Rekomenduojam neužmigt ant laurų ar kviečių ir užkamšyti tam tikras spragas. Aš tik primenu, kad Lietuva iki šiol neturi teisingumo ministro. Nu, ką ten ministro, net kandidatų dar kol kas neturim. Jeigu kas susidomėjot postų ir žaidėt auksiniame prote, žinote, į ką kreiptis. Tikrai į mane ir ne į Valinską, nes tas tai tikrai nepakonsultuos, kaip ilgai išsilaikyt politiniam poste. Teatro naujienos. Buvęs Panevėžio miltinio teatro vadovas Linas Zaikauskas nuteistas seksualinio priekabiavimo byloje. Teismas sumalė visus jo argumentus į miltinį ir nuteisė 44 parom arešto bausmę atliekant laisvadieniais kažkodėl Šiaulių tardymo izoliatoriui. Simbolinis skaičius, pasakytų Eligijus Masiulis. Rubrikoje Same as always dar viena naujiena iš Panevėžio. Seimo narys ir visuomeninio judėjimo kartu vadovas Povilas Urbšys pareiškė, jog 2019 metais kandidatuos į miesto mero postą. Aš nežinau, ką Panevėžys pridarė praeitam gyvenime, kad šitam jis taip kenčia. Urbšys mes iššūkį dabartiniam miesto merui, to paties judėjimo kartu atstovui Ryčiui Mykolui Račkauskui. Račkauskas teigia, kad toks bendražygio poelgis jam yra kaip perkūnas iš giedro dangaus. Račkauskas turbūt iki šiol nesuprato, ką iš tikrųjų reiškia visuomeninio judėjimo kartu pavadinimas. Tikrai nesaldu jam bus. Be to, jeigu Urbšys pareiškia, kad į merus taikysis dėl to, kad Seime savęs nebemato, yra bičas, kuris save Seime mato dar ir kaip. Rugsėjį Zanavyko apygardoje vyks nauji Seimo rinkimai į atsilaisvinusią Mindaugo Baščio vietą. Kabinetą išvedino, lentelę nuo durų nukabino, rinkimams pasiruošta, o sąrašas lyg iš praėjusių rinkimų. Iš socdemų išėjęs Bastys planuoja balotiruotis kaip nepriklausomas kandidatas, bet naujoji PZU, politinių zombių unija ir jos vadovas Gediminas Kirkilas jau caksi liežuviu, kaip jis priimtų Bastį savo gretas. Būkime krikščionis, tikiuosi išvadas jis jau padarė, sako Gediminas Kirkilas. Pas mus įstojimas į partiją yra laisvas ir jokių apribojimų neturiu. Gediminai, net į talento ne visi patenka. Panašu, kad išties Vilniuje turime problemų su šiukšlėmis. Bastys galvoja, kad jis veikia kaip išminusis telefonas. Pradėjo laginti, tai resetini ir tada vėl kaip naujas. Ne, ponas Mindaugai, jūs nesat išminusis telefonas. Telefonas, kuris transliuoja vieną ryšį į Rusiją, gal, bet tikrai neišmanusis. Tokia tad mūsų savaitės apžvalga. O dabar pagrindinė tema. Dalia Dalužė ir jos laiškai laiškužiai.
Lietuva sudrebėjo. Niekada neklystanti ir niekada neslystanti prezidentė įklimpo į tulpių geitą. Pasirodė pažeidžiama ir oponentai vedami skaidriausio ir niekada įtaką neprekiaujančio dienraščio, kurio pavadinime yra minima valstybė ir paros metas protingesnis už kitą paros metą, pasileido į puolimą. Parimena sceną iš žvaigždžių karų ir mūšio hoto planetoje, kai neįveikiama AT-AT mašina suklumpa ir tada jau pasileidžia, kas netinki. Taip ir čia. Nuomonė apie prezidentę dabar išsako bet kas, net ir mirę politikai. O viskas užvirė nuo laiškų. Atgimė epistolinis žanras. Žinomų žmonių laiškai, teikiantis istorinių ir biografinių žinių. Prezidentė turėjo iš ko mokytis. Cicerono laiškai, Senekos laiškai Lucilijui ir pusė naujųjų testamentų. Prezidentė galėjo įkvėpti ir Gedimino laiškai. Štai pavyzdžiui, laiške popiežiui kunigaikštis Gediminas prašo, kad jis patrauktų savo skalikus kryžiuočius, nes jie padaro daug žalos žemėje. Valstiečiams Gedimino laiškuose buvo žadama, kad jie galės dirbti žemę 10 metų ir nemokėti mokesčių. Tai va čia jau labai Ramūnui patiktų, nes jis ir dabar laikosi kunigaikščio Gedimino priesakų. Laiškus rašė ir Vytautas Didysis. Pavyzdžiui, Grybauskaitė rašo, kad Skvernelis yra pavojingas populistas, kuriuo negali pasitikėti ir bus tik blogiau. Vytautas Didysis rašo, kad kryžiuočiai yra veidmainiai ir sofistai, kuriais negali pasitikėti. Tik noriu priminti, kad Vytautas persirengęs moterimi pabėgo iš kryžiuočio nelaisvės, po to su jais susidraugavo, pažadėjo Žemaitiją, tada kariavo su jo gaila, tada su jo gaila kariavo prieš kryžiuočius, tai nežinau, ar jis yra tas labai pozicijoje buvo, kur kažką kalbėti apie veidmainystę. Žinoma, įdomiausi prezidentės ir be 5 minučių premjero, o dabar vaikštančio politinio numirėlio Eligijaus Masiulio susirašinėjimai. Kodėl jie buvo nutekinti? Ir kodėl mailai tapo feilais? Žmogus, kuris prieš 2 metus prarado praktiškai viską, siekia bet kokią kainą išvengti 8 metų privalomo poilsio. Pertepti tuo pačiu šūdinu teptuku visus, ką įmanoma, paversti kriminalinę bylą politinę, sukompromituoti bylą vykdantį prokurorą, parodyti prezidentę kaip besikišančią, kurie nepriklauso, gal kažkas paeis. Kai rimtai skęsti, tai iš visų jėgų beprasmiškai taškais. Nu, žmonės taip daro. Deja, Masiulis skęsta ne vandenį. O kaip sakė Kristijonas Donelaitis, kakoje. Tai va tas ir jo taškymasis baisiai nemalonus mums visiems. Situacija primena atvejį, kai pora išsiskiria ir vaikinas internetą sudeda pikantiškas savo ekses nuotraukas. Kas taip elgiasi? Padugnės, šunsnukiai ir buvę ministrai. Panašu, kad Masiulis sugebėjo pabūti visais 3 vienu metu. Susirašinėjimuose, aišku, daug švelnumo, sveikinimų su gimtadieniais ir 3 didžiausiam šventėm. Velykom, kalėdom ir laimėtais rinkimais. Profesiniais romantiniais klausimais irgi jaučiasi meilus prielankumas. Vietomis prezidentė maloniai paprašo prigesinti įvairias iniciatyvas, kuriomis norima tirti jos veiklą. Ir vat paradoksas. Masiulis kaip koks ugnegesys. Viską prigesindavo, o pats sudegė iki pelenų ar tai iki pilėnų. Ir po ilgos sveikinimų ir meilikavimų virtinės, bam, degtinės skandalas. Daliai dužo širdis. Žodžių buvo ne per daugiausiai. Spėlioti tikrai nenorėčiau, komentuoti iki teisminio tyrimo negaliu. O kokia bus įtaka rinkimams, turi padaryti šitą sprendimą patys žmonės. Kitaip tariant, nenoriu, negaliu, atsikniskit, telefonas išjungtas, aš žiūriu filmus, valgo Nutella ir verkiu. Meilė dužo greitai ir į labai smulkius šipulius. Ta dalia dalužė. Klausau. Labą dieną, ar su Eligijumi bendrauju? Taip, čia Eligijus klausau. Ponas Eligijau, kaip galėtumėt pakomentuoti skandalą dėl prezidentės laiškų jums? Žinot, tai pasakysiu trumpai. Ir buvo dienos margos, naktis baigiai gilios, abu ta džiaugsmo žingsnys lygiom dalykėlė. Ne, žinom, kas daro, oi ten dalia dalužė. Ir kad mane nugirdė. Ar tu jau, ar gegužės? Supratau, ačiū labai. Pats susirašinėjimas apie prezidentę pasako labai daug, bet kartu nepasako nieko naujo. Panašiai skambėtų susirašinėjimas su teta, kuri yra mokyklos direktoriaus pavaduotoja, kuri visus užknisa, visi turi jos klausyti ir stengiasi su ja nesipykti. Už akių dar visi pašpilkavoja, kad netikėjus ir dėl to rėkoja, bet, kaip ir sakiau, nieko naujo iš susirašinėjimų nematyti. Net su draugiškais politikais prezidentą bendrauja iš aukšto. Bet juk tai yra natūralu. Diriguoti Grybauskaitai nenaujieną. Ar paradui, ar MG Baltico valdomos televizijos vedėjams. Sėdim,
MG Baltico skandalo byloje žodžiai sėdim, linguojam, dainuojam smagiai turi ir šiek tiek kitą prasme. Šalies vadovė, beveik 10 metų turime žmogų, kuris beveik su visais tiek viešumoje, tiek asmeniškai, na, pripažinkim, bendrauja kaip su vasalais. Tam, kad nustebtum dėl prezidentės bendravimo manieros, ne tai, kad 10 metų po paprastų akmenių gyventi reikėjo, bet dar ir po visų puntukų užsiklojus žvyrojo dirvožemių sluoksnį. Tikrų draugų prezidentą turi labai nedaug. Nu ne, draugų apskritai neturi. Tik visginančius uodegą politikus, kurie išsitempę raportuoja, kad liberalų kariuomenė išrikiota. Gal nenostabu, kad prezidentė aplink pradėjo matyti tik skalikus, pinčerius ir čihuahuas. Kariuomenė aišku turėti gerai. Bet nepamirškim, kad liberalai gali kariauti tik ant žolės ir tik ant legalizuotos. Ir konservatoriai. Jie taip entuziastingai puola į pagalbą prezidentei, kad jie primena tą nevykėlį iš komedijų, kuris visada puola pirmas, užkliūna, pargriūna, stojasi bėgt padėti, vėl griūna, išsikrūvina, visą susipjausto, bet vis tiek veržiasi į pagalbą. Čia konservatoriai. Kam reikalingi priešai, kai yra tokie nuostabūs draugai? O štai priešų prezidentė turi sočiai. Baigusi kadenciją galėtų drąsiai rašyti knygą, kaip įsigyti priešų ir daryti įtaką žmonėms. Prezidentė nuo vaikystės nebuvo žinoma kieme kaip ta, kuri filtruotų bazarą, žiūrėtų ant ko batoną trupina arba prieš ką babyną suka. Pristatom jums didžiausius Dalios Grybauskaitės batono patrupinimus per pastaruosius 10 metų. Pirmą kartą raumenis Grybauskaitė pasitikino dar 8 metais. Jeigu buvai baigęs 8 klases, supranti, kad finansuose geriausia uždirbti čiut daugiau negu išleist, jau tada galėjai suprasti, kad artėja krizė. Suprato beveik visi, išskyrus tuometinį Primą, MG Baltico dabar vadinama Feldmaršalu Gediminą Kirkilą. Pirmas Grybauskaitės užvažiavimas buvo, cituoju, puota maro metu tik įsisiubuoja, nes ministrų kabinetas nesijėmė ir nesima jokių priemonių, kad sušvelnintų krizės padarinius. Apsileist Kirkilui prieš kažkokią Briuselio ponę buvo sarmata. Na, jis kirto atgal. Čia tik politikavimas, kurį tęsia tam, kad uždengtų savo pačios neveiklumo komisijoje, kurioje ji nieko nenuveikė Lietuvos naudai. Kirkilas netgi žadėjo skūstis dėl tokios kritikos tuometiniam EK vadovui Barosui, bet kažkaip Adamkus jį sugėdino ir Kirkilas pradėjo sukti uodegą, kad apgailestauja, jog kažkas nesupranta jo pajokavimo. Welcome to my world. Mano pajokavimų irgi dažnai niekas nesupranta. Na, bet kas aš toks? Aš tik sėdžiu prie stalo ir aiškinu, kaip jums gyventi. O Kirkilas buvo praimas. 8 metais. Atkreipkite dėmesį. Praėjo 10 metų, mes vis dar rašome skundus ant savų dideliems Europos žmonėms, o premjerai vis dar nenuvaldo liežuvio ir svaido juokeliukus, kurie supranta tik jį patys. Kitas dėmesio vertas užvartimo pavyzdys, tai jau žanro klasika tapęs Grybauskaitės užvažiavimas ant užsienio reikalų ministro ir žmogaus dialogo su Rusija Vygaudo Ušacko. Grybauskaitė aiškiai pasakė, Ušackas nebus eurokomisaro, nes neturi politinio svorio. Antras, užsienio reikalų ministras mėnesį negirdi raginimo atšaukti iš pareigų ambasadorių Gruzijoje. Ir ant viršaus dar pridėjo, Ušackas ne visada girdi, ką sako prezidentė. O visa suvartimo procedūra pasibaigė fraze, niekada nesuteigusi, kad jis turi mano paramą, viešai, niekada. Nu, kontrolinis šūvis. Čia kaip dviem klasėm vyresni huliganai iš gretimo kiemo. Ne tik atima dienpinigus ir fanarą įstato, bet dar ir visiems viešai papasakoja, kad tavo treningai ir kėda yra padėlkos iš gariūnų. Abibas USSR. Bendravimas su praėjusios kadencijos Seimu buvo vienas didelis iešmo vartimas. Seimas lyg bebras ant iešmo virš laužo, o prezidentė laiminga medžiotoja suka iešmą ir pozuoja kameroms. Prezidentė net neatvyko į pirmąjį posėdį pasveikinti naujai išrinkto Seimo. Nekvietė valstybės gynimo tarybos, nes Seimo pirmininkė iš teisiamos partijos ir gali apginti tik Viktorą, o ne valstybę. Čia antraštė dar iš tų laikų, kai Lietuva turėjo teisingumo ministrą. O, buvo ir tokie laikai. Per viešus renginius prezidentė vargšė Loretą apskritai ignoruodavo, o kai ją išrinko pirmininkę, net Loretą negalėjo pasakyti, ar prezidentė jai skambino pasveikinti, nes pasak Loretos telefonas užlūžo. Prezidentė asmeniškai tikrino ministrų anglų kalbos žinias, bet pamirždavo patikrinti, kas galveliai sukasi. Todėl turėjom Pabedinskinę ir Pitrėninę. Iš STT gavusi juodai viceministrų sąrašą, geranoriškai pasiūlė vyriausybę apsivalyti, nes kitaip juos apvalys žmonės. Apie prezidentės ir premjero santykius yra atskira kalba. Vargšas Algelis per tuos 4 metus buvo tiek dulkintas, kad krūpčiojo net per atostogas, trynė nubaustas vietas ir kliedėjo apie prezidentės vykdomą pučistinį perversmą. Atėjo ir Sauliaus eilė. Aštresnis kontaktas su tuometiniu vis dar vidaus reikalų ministru ekskomisaru Sauliumi prasidėjo po to, kai Molotkovas Vilniuje pabandė atkurti pabėgimo iš Šošenko siužetą. Tada graužinieniai zirzent ir bandant aiškintis, kas čia darosi, Skvernelis leptelėjo, kad neturėtų dirbt, o tokį vaikų darželio lygio apsižodžiavimą prezidentė įvardino kaip itin žemą politinį lygį, o šiemet Markauską gynusi Praimą pavadino nesavarankišku ir neprincipingu.
Primena pradinių klasių mokytoją, kuri dar pirmame trimestre nuleidžia rankas ir atsisako, nieko gero iš šitų ablavukų nebus. Paminėjimo vertas ir Grybauskaitės konfliktas su Kubiliumi dėl FNTT vado tuometinio Gailiaus už tai, kad jis ten galimai su Snoro banku biškį fitimyti darė. Bet visi žinom, kad tarp prezidentės ir konservatorių pykčio negali būti. Tiesiog neįmanoma. Tokia cheminė reakcija neįmanoma. Nieko asmeniško, čia tik mokslas. Yra konservatoriams šventi dalykai. Landsbergis, Grybauskaitė, pakeltas PVM'as, atimtos pensijos, sugriauti kolūkiai ir arogancija. Kubilius su Grybauskaitė susitaikė ir nuo tada ant TSLKD būstinės buvo prikelta bronzinė lentelė. Kiekvienas pasirinkęs Grybauskaitę savo priešų taps ir konservatorių partijos priešų. O kadangi Šimašius liepė konservatoriams už būstinę nuomą mokėti, tai savo centrinę partijos būstinę iš prezidentūros kaiminystės jie perkelė į Jasinskio gatvę. Daug arčiau MG Baltic koncerno. Manau, kad valstiečiams to turėtų pakakti, kad būtų skelbiama apkalta visai partijai. Prezidentės priešų sąrašas yra ilgesnis už telefonų knygą ir suprantam, kad juos drošti yra gerokai smagiau negu marinuoti grybus ar ravėti darželį. Bet pasirinkta forma yra sąlyginai keista. Turėti slaptą paštą, kurio adresas tulpes@lrpk.lt, bet pasirašinėti siuntėjo laukelyje Dalia Grybauskaitė yra tiek pat slapta, kaip meilužės telefono numerį užkoduoti po pavadinimu meilužė Greta. Arba jau blogiausio atveju Gretužė. Vėlgi, nieko naujo. Kiekvienas šalies vadovas turi savo slaptą elektroninį paštą, kad niekas neatsektų. Brazauskas turėjo dirbulietuvai@hotmail.com, bet vargu ar žinojo, kaip reikia įsijungti kompiuterį. Adamkus labai susirašinėdavo iš tapkes@usa.gov, o Pakso, kiek žinom, buvo nekaltas@fkosmose.ru. Didžiausia nervinį tiką mums visiems turbūt sukėlė prezidentės nepasitenkinimas neršinčių LNK žurnalistų Dapkumi ir prašymas perduoti linkėjimus Mockui, kad patrauktų savo skaliką. Pirmas dalykas – skalikas. Pasižiūrėkime, kasgi yra skalikai. Ateikit, skalikai. Va štai čia yra skalikai. Skalikai, labas, skalikė. O, ateikit, skalikai. Labas, labas. Ai, geras, geras. Pabėgo vienas skalikas. Nu, va, va. Žiūrėkit, aš čia. Skalikai? Skalikai? Ei, žiūrėk, ką turiu. Ai, matai, aš dabar kaip MG Baltikas jaučiuosi. Ai, skalikai, gedvi, geras. Geras, nuskaiti šalanką. O, kokie alkanikai skalikai. Tai va, tai, va, žiūrėkit, matot kokie. Tarsi visai nefigūruotų VSD pažymuose. Lietuviški skalikai. Lietuviški skalikai, beje, tai yra vienintelė veislė ir nykstanti veislė, tad prezidentė įdedam pliusą už tai, kad atgaivino susidomėjimą, bet to jų augintojai sako, kad skalikas mielai gyvena šeimose, pasiduoda dresūrai, padirbėjus gali būti priverstas klusti. Aš nebeturiu daugiau nieko, viskas. Nu gerai, turiu, aš apgaudinėjau jūs. Gerai, jau, pasakykim, įsivaizduokim, kad padarėt kokį nors gerą laidą. Gerą laidą padarėt. Oi, kaip gerą laidą skalikai padarė. Užsipuolė visus. Nu kaip skaniai jūs čia valgot man. Ir kaip aš įsivaizduokim, kad aš generalinis direktorius savo ankavai. Oi, kaip skanu. Ai, ne viskas. O viskas dabar jau turėsit. Nu. Tai va. Pasiduoda dresūrai ir padirbėjus gali būti paversti klusniais tarnybiniais šunimis. Puikiai tinka aktyviems žmonėms. Ar ne? Ai, tai. Na, gerai, gerai. Nu. Tai va, puikiai tinka aktyviems žmonėms. Ir, žinot, nu, jau ką, bet Kurlianskis su Mockum gali vadinti kuo nori. Verslo magnatais, liberalų dresuotojais, žurnalistų siundytojais, politikų papirkinėtojais ir baugintojais, Pinkiu ir Makaulė, versliukais Nindzėm, šešėliniais ministrais, pilkaisiais kardinolais, tikraja mafija. Bet jau tinginiais tai jų tikrai nepavadins. Va, kolega mano, kolegos, žurnalistai, sarginiai demokratijos šūnis. Man įdomu, pavyzdžiui, man kokią veislę prezidentę parinktų. Aš jaučiu, kad būčiau kurtas, nes aš labai kūdas. Nors jaučiuosi kaip Dobermanas. Pamatau, kas nepatinka ir tada jau laikykitės ten. Bet tikrai nebūčiau labradoras, nes žodyje yra doras. Aš nelabai doras. Tai va, ai, gerai, gerai, gerai. Nu gerai, viskas. Eikit, keliaukit ir dirbkit gerus darbus Lietuvai. Sėkmės jums, skalikai. Ar prezidentė spaudžia žiniasklaidą? Iš vienos pusės taip. Prašymas patraukti skaliką yra spaudimas.
Prezidentės gynėjo dabar ir VSD sėkmingai įrodinėja, kad, pavyzdžiui, Tomas Dapkus joks ne žurnalistas, o koncerno pavedimus vykdantis veikėjas. Saugumas paviešino Kurlianskio žinutę, socdemiai Rasai Budbergytei, baig trukčiot kur nereikia ir būtinai duok interviu Tomui. 15 ataskaitos puslapių Dapkus nurodomas kaip koncerno patikėtinis ir zadanių įvykdytojas. Šalia visur ir pati LNK generalinė Zita Sarakienė. Nekoks kvapas eina nuo laisvo ir nepriklausomo. Na, o žodis kanalas čia irgi gauna kitą prasmę. Kas yra žurnalistas? Apskritai. Na gerai, paimkim, kad ir pavyzdžiui, Rūta Janutinė. Veda laidas. Taip, prieš kamerą sukinėjasi, nutaisiusi maslų žvilgsnį, su mikrofonu vaikšto, viską kaip ir žurnalistė. Bet Švedijos Upsalos mokslininkų tyrimas parodė, kad žiūrintis Janutinės laidas 3 kartus dažniau suserga vėžių, o vyram klimaksas prasideda nuo 25 metų. Liūdna, bet su mokslu nepasiginčys. Ir kai į laidą apie tulpių skandalą Janutinė pasikviečia laisvo vėjo ekspertą Skardžių, kad šis išsakytų savo nuomonę, teoriškai žurnalistė, praktiškai žurva. Panašiai ir su Tomu Dapkumi. Bet ar prezidento darbo aprašyme paminėta, kad jam priklauso skirstyti žurnalistus į tikrus ir netikrus? Nepaminėta. Nesunku. Va, žiūrėk, vienam skalikui duodi ordiną. Regis jau kaip ir dresiruotas, sėdėt, letena duot. A tik nusisuk iš na ir kandai kumpius. Ne, demokratinėje šalyje politikai neturėtų nurodinėti verslininkams patraukinę žurnalistų, kad ir kokie žurvos jie būtų. Čia prezidentės munduras aptaškomas ir tikrai yra jos fiasko. Bet tuo pačiu metu ji vienintelė, ko gero, stabiliai blokuoja politikų bandymus uždėti žiniasklaidai apynasrį. Vien per pastaruosius 3 metus jį vetavo arba sustabdė 6 iniciatyvas riboti žodžio laisvę arba švelniai įvesti cenzūrą. Metiniuose pranešimuose ne kartą akcentavo būtinybę ginti žodžio laisvę ir kad žiniasklaida yra tiesos kardas. Įsivaizduoju, kaip tada juokiasi LNK žiūrėdami Kurlianskį su Mocku. Dariukas, sakyk, koks tavo vardas? Tiesos kardas, ha, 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 parašyk žinutę Dapkui. Bet tuo pačiu prezidentės santykiai su žurnalistės yra komplikuoti. Jai nepatinka aštrus klausimai ir viešos spaudos konferencijos. Ji turi nemėgstamų žurnalistų sąrašą, nors, aišku, čia dar galėtų pasimokyti iš Karbauskio, o nesuderinti klausimai gali tapti tarptautinio skandalo pagrindu. Prisiminkime. I don't want to talk. We agreed on questions and you don't try to drag me on 40 minutes. If you finish with your questions, we finished. No, it's just one more question. Okay. Okay? Yeah. If it's not on agenda. Okay. It was not agreed questions. Already third question is not agreed. And you please cut these questions out. Prezidentė gerbė žiniasklaidą, bet nemėgsta žurnalistų. Na, čia tas pats, kas policija pasitikiu ir gerbiu. Bet blemba, kaip tie mentai nervuoja, kaip reidą stabdo ir puslėpia. Eitų geriau žulikus gaudytų. Skandalą pakurstė ir komunikacijos problemas. Pasirodžius laiškams, po kelių dienų viešumoje pasirodė patarėjas, kalbėjęs apie neteisingai suprantamus teiginius. O dar po 3 dienų prezidentė davė interviu tik vienai televizijai, kur irgi suka uodegą, sakydama, kad laiškų autentiškumą patvirtinti negali, o serveriuose laiškai neišliko. Va, tie serveriai. Zenonas dar prieš 1,5 metų žinojo, kur viską reikia laikyti. Kai šviešiausia, kad mes tų serverių neturim nei vieno, dirbam debesyse. O mane įtarinėja, kad aš ar tai su atsuktuvu, ar tai su lūpų dažais, kaip tai būdo tos kompiuterio rezultatos ant monitorio to ir kol. O iš tikrųjų, užgesint viską galima buvo labai nesudėtinga. Pirmadienį surenki spaudos konferenciją, pakvieti visus, ir skalikus, ir laikas, ir byglius, ir netgi Yorkshire terjerus, nors tie tai tik tupėtų kamputį ir drebėtų, ir viską pasakai. Labas, labas. Sėskit visi. Kojas nesvetimos. O, oh, kiek čia jūsų daug susirinko, kaip iš šunų parodą. Jokauju. Apie laiškus norėjau paklausyti. Ar rašiau? Rašiau. Ir rašysiu. O kaip kitai valstybę valdyt? Kad skalikų pavadinau, tai gražu šo. Jūs dar kitų mano laiškų nematėt ir tikiuosi nematysit? Nebent koks buvęs premjeras paviešins. Paprastai aš taip švelniai nekalbu, kai žmonės nesąmonės daro. Kodėl tulpės? Kodėl ne? Gražios gėlės? Taip, nelabai man ten su slaptumu gavosi. Kitą kartą jūsų pagalbos paprašysiu. Beje, važiuoju į tulpių žydėjimo šventę, tai kviečiu visi su ten atvykti. Tuo pačiu ir apie VSD pažymą pakalbėsim. Ai, šito gal dar nereikėjo sakyti. Čia toks kaip turėjo būti surprizas vėliau. Ir viskas. Ir būtų visi nusiraminę. Bet va šito Lietuvos daliai dar šiek tiek trūksta. Kartais tikrai labiau reikia piaršikų, o ne pritarėjų pagalbos. Tačiau prezidentės zoologinius terminus galėtų taikyti ir politikams. Kalbėdama apie teisingumo ministrą, rašytų tas chamiakas. Nes kodėl? Kol parsineši namo, o jis net iki patvirtinimo neišgyvena ir po to labai labai ilgai reikia ieškoti kito. Masiulis būtų šarka.
Niekas kitas taip gerai gandų po miško neišviešina, bet to vos jį pamato kažką blizgančio, tuoj tempia savo į lizdą. Veryga būtų vilkas, nes miško sanitaras ir be to žmonių bijo. Gabrielius persiškas katinas, nes nuolat trinasi apie kojas, prašosi paglostomas, gerinasi, bet po to visur tik plaukų primėtų. Butkevičius auksinė žuvelė, nes po 5 minučių viską užmiršta. Karbauskis žaltys, nes labai lankštų su mokesčiais ir mėgsta, kai lietuviai įgarbina. Skvernelis krokodilas. Ne todėl, kad žalės, bet todėl, kad žalės. Ir kad pavojingas populistas. Gražulis asilas. Tiesiog. Prezidentas akimis jos skiriamo naujo stipraus prokuroro Nerijaus Meilučio su stuburu skirimo nenorėtų Vilniaus prokurorai su Ramučiu Jencevičium prieš akį. Na, nes jie visi korumpuoti, neįgalus arba pasiskirsta į klanus. Tai aš tik norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad ponas Jencevičius iš prokuratūros jau išėjo ir dirba, niekad neatspėsite kur. Gerbiami žiūrovai, pateikiu 3 variantus. Galbūt buvęs prokuroras Jencevičius dabar dirba taksistų Uberyje. Gal jisai moko studentus praktinių teisės dalykų Riomeryje. O gal ponas buvęs prokuroras dabar dirba koncerne MG Baltic. Jūs laimite, jei pasirinkote MG Baltic ir tai buvo vienintelis šansas kažką laimėti pasirinkus MG Baltic. Nieko nenorim pasakyti, bet čia tas pats, jei Batmanas pabaigė savo karjerą, įsidarbintų UAB Džokerita, Sabonis būtų tapęs CSKA prezidentu, o Grybauskaitė po kadencijos pasiprašytų į Kirkilo ir Pinskuvienės pirdylų partijos gretas. Šio laiškų skandalo jokių gyvų negalėjo praleisti ir kiti politikai. Privaloma tvarka, visi sustojo į lūtę pakomentuoti, ką galvoja ir ką čia dabar reikia daryti. Pirmoji vietoje Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Neturiu tokių žodžių savo leksikone, tai manau, kad neišlystų niekada. O manau, kad jeigu tie žodžiai ir yra, tai turbūt verta būtų už juos ir atsiprašyti. Ir ne žodžių, kad jam gėda. Tai paprastai jam visada būna gėda dėl kažko. Ai, liūdnesnis toks. Komentarą įvertinam Saulytės lipduku ir linkim iki kadencijos galo išmokti daugiau žodžių pirmininkui. Toliau Ramūnas Karbauskis. Turinys, jeigu jisai autentiškas, jisai šokiruoja savo turiniu. Būtent tuo, kad šnekama apie skirimą tam tikrų pareigūnų, apie įtakas, apie tai, kad ko neturi daryti žurnalistai, ką jie turi daryti. Tai, aišku, jau kelia tam tikras abejonės, ar žmogus užimantis tokias pareigas galėtų leisti savo tai daryti, remintis mūsų konstituciją ir įstatymus. Bet kokiu atveju, jau dabar pratylėta nebus, tikrai. Na, kai turinys šokiruoja turiniu, nori, nenori, kai Karbauskis pradeda kalbėti apie konstitucijos ir žiniasklaidos gynimą, vis tiek viduje kažkoks nemalonus jausmas apima. Tarsi Žalgirio fanai imtų sakyti, kad rytas visai normali komanda yra. Komentarai vertinam nepasitikėjimą spinduliuojančios mergaitės veiduku, nes nu, come on, Ramūnai, patys žinau. Kitas eilėje Saulius Skvernelis. Aš kalbuosiu, kaip teisininkas, kol kas galiu pasakyti, kad daugiau susiję klausimai su, bent jau pagal tą turimą medžiagą, su moralė etika. Bet, nu, aš turiu ką ir jūs turite. Aš daug dalykų turiu. Bet jis užima tokią galantiško princo poziciją ir nespardo gulinčio ar suklupusio. Taiko į nusaikesnį elektoratą ir jaučia, kaip po truputį veriasi Daukanto aikštės garažas. Na, progas Skverneliui Sauliaus ant balto žirgo medalis. Toliau Algirdo aš niekam neberūpi Butkevičiaus vertinimas. Prieš Lietuvos įstatymus yra visi vienodi. Ir niekam negali būti jokių išimčių, kad jie nebūtų apklausiami. Ir kad šitoj byloj kažkokio tai medžiaga būtų išimta ir jinai nebūtų nagrinėjama. Tai tikrai, jeigu tai bus elgiamasi ir toliau bus dangstuma tam tikri dalykai, kad jie neišeitų, nei viešumai ir nebūtų byloj, tai tikrai artimiausiu metu nereikia tikėti žmonių pasitikėjimu mūsų valstybė. Algelį, atamsta klausimą girdėjot? Jūs supratot, ko jūsų klausėt? Kokios apklausos, kokie dangstimai? Aš vis dar negaliu patikėti, kad buvot premjerų 4 metus. Nu, ta proga, sveikinam už komentarą ir apdovanojam medaliu, tikiuosi daugiau niekada. Toliau, Gabrielius Landsbergis. Vienintelis dalykas turbūt, ką aš esu minėjęs, tai ko galbūt politikai galbūt turėtų vengti, ar ne, tai kokios nors leksikos naudojimo. O tai, kad politikai bendrauja, man pačiam na, didelės nuostabos nekelia. O jūs pas panašiai gal irgi bendraujate? Gal, nu tai bendrauju irgi su kolegomis politikais neišvengiamai. Tai yra... Na, bet tokia leksika. Ta prasme, nežinau, nenoriu komentuoti. O, čia jau kažką turim.
Tokia šypsena pabaigoje ir tas dirbtinis juokas. Kol jis pabaigoje sako bet kokius atsitiktinius žodžius, galvoje akivaizdžiai sukasi dvi mintys. Pirma mintis, bet koks rusiškas keiksmažodis, antra mintis, tikiuosi mano e-mailas nenutekės į viešumą. Arba mano Facebook Messengeris, arba mano Snapchatas, ar ko ten dabar vaikai bendrauja tarpusavyje. Landsbergio komentarą ir tam tikrą išsidavimą vertinam teletabišku, o kaip mėla. O įsivaizduokite dabar Gabrieliaus Landsbergio poziciją ir komentarą, jeigu būtų nutekėję ne Grybauskaitės ir Masiulio, o Karbauskio ir pavyzdžiui jo širdies damos Gretos Kildišinės atvirai laiškai. Įsivaizduokit, Greta rašo. Ramūnai, ar tu pažadi, kad mes kartu būsime Seime? Su tai aš eičiau bet kurį pasaulio kraštą. Nu tik ne Ispanija. Kažkaip nejauku būtų Ispanija. Po skriptum, roveriui reikia tepalus pakeisti. Ramūnas rašo, miela Greta, dėl roverio toj prilėks to mylinas. Jau važiuoja su ketvirtu truliku. Žinoma, kad mes būsime kartu. Pažadu tau, vieningoje frakcijoje mums bus jaukiau nei naisiuose. Dėl tavęs išreikėvau visą valstiečių kariuomenę. Greta rašo, ačiū, prireiks. Va įsivaizduojat, kas būtų, jeigu tokie laiškai būtų nutekėję ir kokia tada būtų Gabrieliaus Landsbergio reakcija. O kas bus dabar? Dabar bus sąstingis, kadangi visi už akių vieni kitus apipletkina, vargu ar tokiam nerašytai akivaizdžiam dalykui iškilus į viešumą padaugės dialogo tarp valdžios institucijų. Bijau, kad nuo šiol Lietuvos politikoje prasidės šaltasis karas. Niekas su nieko nesikalbės, visi vieni kitus trauks per dantį arba ignoruos. Na, skamba kaip bendravimas su sunkiu paaugliu. Kad ir ką besakysi, atgal gausi kandžią repliką arba ignorą. Na, gal ir gerai. Lietuvos politikos lygis kyla iš vaikų darželio į sunkią paauglystę. Jeigu rimtai, nėra vėjonės, kad prezidentės reitingai galbūt šiek tiek smuktels, kaip stipriai atsakyti sunku. Jeigu valdantiesiems pavyks kažką išspausti iš tos sniego gniūštės, gal bus įdomu. Siūloma dar viena komisija. Na, komisijos pas mus savo naudingumu gali lygiuotis su dar viena nauja kriptovaliuta. Jų ir taip galybė, visi apsimeta, kad kažką daro, kad čia kažkokie rezultatai bus, bet realiai tik pinigų išmetimas į balą. Parlamentinė komisija kaip bambos pukai. Neaišku, iš kur atsiranda, pastoviai veliasi, naudos jokios ir trupučiuką gėda. Nors Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas tyria interesų grupių įtaką politikams. Tikiuosi, jiems pavyks kažką ištirti. Na, o mūsų mėlynoji tulpė šioje situacijoje pralaimi, tačiau praranda nedaug. Reitingus pasitaisys diplomatiniu keliu, pasišypsos Briuselyje, pasifotografuos su Trumpu, atšildys santykius su Lenkija. Kitas dalykas. Grybauskaitės prezidentinė kadencija į pabaigą. Klausimas, kokį kelią ji pasirinks po Daukanto aikštės. Skandalas įtakos galėtų turėti, jeigu ponia eitų į vidaus politiką. Kariaunus juk jau seniai rikiuojasi. Tačiau po dviejų kadencijų Daukanto aikštėje murgdytis į Seimą arba į vyriausybę būtų tas pats, kas tiesiai iš blizgančio ministro kabineto Vilniuje grįžti pas mamą į kaimą ir toliau arti svetimą žemę. Ir pinigai šiaip savo, ir panagės šūdinos. Patraukliau skamba Europos komisija arba Jungtinės tautos, nors Dalios Grybauskaitės blokas skaidrus skalikai. Plius Laisvės partija, šiais laikais, patys suprantat. Kaip viskas baigsis? Ką žin ar baigsis? Dar tik pati pradžia. Žiūrėkit, neseniai išėjo VSD pažyma apie MG Baltic ir liberalus. Kažkur, manau, stalčius yra agrokoncernas, o turbūt nebe rikiuotėj stovi liberalai, o dezertiruoja skandinti liūdesi. Šaltojo karo išgyventi liko sąlyginai nedaug. Nenukabinkim nosies, juk nors politikai tarpusavėje plagasi ar nesikalba, širdy pas mus gegužis. O nieko taip nesinori daryti pavasarį, kaip užtraukti dainą, kuri padės išsklaidyti karo dūmus ir tikrai duos garo. Aš iš savo meilo parašiau tą laišką, trumpą piktą laišką, iš visos tulžyra. Įskaitys Masiulis, niekas negirdės. Skaito atsidūsta, skalikus patraukia ir paėmęs dėžę, eina į namus. Tik kodėl Masiulį liūdinyk nespaudėj, ko ne šitą laišką pas prokurorus. Šito tulpių laiško niekas nesupranta, tik Karvalskis džiaugias bus gal kalta. Bet išmokau vieną pamoką skaudžiausią, kad nuo šio rašyti reikia.
ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū buvusiems su mumis šį vakarą, ačiū dainavusiems, iki kitos savaitės. Laikykimės ten kartu, nes laikytis tikrai reikia. Iki!